kokia štuka nutilus. Žodžiu, prieš daugiau kaip 100 metų tokiam kaimutį Eržvilks gyvena muzikanska Krasnojimo Vandonija ir labai gražiai Krainio, jo pavardė buvo Sabonaitis. Nu, ir ten buvo maždaug kokie 1913-14 metai, kai vyko pirmas pasaulinis karas, į vokiečių miestelį stovėja, nu, vokiečių būrys. Nu, ir tas jo dėdulis pasako, sako, ir buvo labai, sako, toks mandras, sako, vokiečių oficierius. Sako, visada batai nublizgi, o jau, sako, to žirga grožis, tai, žinok, sako, kai jo dava gatve, sako, visi, sako, per tvorą žiūrėti. Nu, ir vieną dieną, sako, aš sėdžiu, sako, prie savo stubikės, Krainio su ten Vandonija, vokiška fokstroka, nu, ir sako, pro šalį tas oficierius jo, trrrr, susistabdė, sako, tą žirgą. Vaikelis, sako, pagalvojau, ar nušaus kažį mani, ar tą Vandoniją atims. Ale, sako, per vertėją atėjo į klausimą, ar tai, ką, sako, tai čia dabar jau Krainio tas vertėjas. Nu, sako, aš čia Krainio su Vandonija, sako, tokį vokišką fokstroką. Tai tas nuėjo, tai išvertė, ai, per vertę, ten žiūrėti, kaput. Žodžiu, viską išvertė tam oficieriui. Sako, būt, susukės oficieris, rodo, būt, jau ta, sako, muzikikė, būt. Nu, tai jau tam žmogui labai patika. Žodžiu, oficieris klauso toliau. Pasiklausi ir vėl siunči tą vertėją. Sako, oficieriui labai, sako, patika tavo muzika. Jis klaus, ką tu, sako, norėtum už tą fokstrotą gauti. O tas žmogelis, žinot, kai jis sako, jūsgi visi pasiūti mane. Tas muzikas sako, žinai, sako, baisiai norėčiau, sako, su oficieriaus žirgu prasijau. Ir ką jūs mislyje? Oficierius nulipo nuo to žirgą ir leidė tam kaimiečiui basam par miestelį su tuo labai gražiu trigantu prajotu. Tai va, kai yra jums šitą vokišką fokstrotą, visada žinokit prieš akis gražuolis žirgas, nu, o man tai vokiečių tas oficierius, man atrodo, kad buvo.